Viskas gerai, taip? Viskas gerai, sveiksta, padėkoju visiems ir galima už paramą. Labai gerai, Jonas Valančiūnas apsigina prieš Marką Gasolį ir kamuolys atitenka Lietuvos komandai. Na, iš tikrųjų, negalima lyginti šio vakaro rungtynių, bet buvo mančias Kaune, kada Lietuvos rinktinė žaidė ir laimėjo draugiškas rungtynės prie Ispanai. Bet tokia Ispanai turi kamuolį, dėl to, kad kamuolys buvo mūsų, tai mes praradom ir ataką, ir du taškus, ir dar Ispanai. Jonas Valančiūnas kol kas. Šiandien Jonas labai gerai pradėjo. Viskas buvo ten, aišku. Finalo nebuvo. Jonas Valančiūnas. O, bravo, Jonui. Jis kol kas vienintelis žmogus, kuriam galima ploti šios dienos rungtynėse, jis prieš tai apgavo Pau Gasolį ir nepaisant Felipe Reyeso bandymo kažkaip padėti. Labai gražus judesys buvo, nes prieš tai jis pataikė iš vidutinio nuotolio. Bet kaip taip pat, įstumti kamulį, jau atrodo... Tu tik išeini į miestą ir matai tą visą, tai yra nuostabu. Iš tikrųjų, nuostabi šventė, aš vakar klausiausi rusų laidos per televiziją, taip. Rusaus komentatorius Vladimiro Gomelskio klausė, kas jiem labiausiai.